Vyrai, lįskit iš po stalo, greitai. Mes labai atsiprašom, kad taip ilgai nedarėm tėčio video blogo. Nežakut? Hola, amigos! Labas visiems, mes sugrįžtam su žakučiu. Kaip atsimenat, praėjusį kartą jisai net galvos laikyti nemokėjo, o dabar Žakas jau tikras vyras. Pasirodyk, Žakai. Atsiprašau, Žakai, taip šūkauju tavo jausi. Ką tik sužinojau, kad va, kai Žakui suėjo 5 mėnesiai ir man buvo 5 mėnesiai, mes buvom identiško ūgio po šiam 8 cm. Tik tu buvai storas. O Žakas gražus. Oi, tu irgi gražus, bet ne tą turėjau That's life. omenyje. Ha. Gerai, viskas. Praėjusiam vloge buvau padaręs konkursą ir buvau pažadėjęs, kad kažkam atiduosiu sauskelnių visą paketą, kiek čia jų yra? 60 vienetų. Labai tikiuosi, kad tie, kas dalyvavo konkurse, dar neišaugo tas dydžio, nes mūsų dičkis jau visio išaugo šitą reikalą ir jau turi didesnes. Nu tai ką, reik paskelbti nugalėtojus. Esu įsijungęs postą, tą, kur buvo konkursas, eini komentarus ir visiškai random būdu pabandysiu tiesiog praskrolinti komentarą ir sustoti ties kokiu nors. Gerai, važiuojam. Žem. Šitas. Ir tai yra Novikovaitė. Ir Novikovaitė, kaip matau, nori dovanoti savo kažkokiai draugei, kuri laukėsi dar vaiko, tai spėjau susilaukė, nes tai buvo prieš kiek daugiau nei keletą savaičių. Tai sveikinu jus, jums padovanojam va tokį visą paketą sauskelnių. Žakai, tau patinka? Dovanosim ar pasiliksim savus dėl to? Šitas vlogas bus šiek tiek kitoks negu prieš tai, nes šitame vloge bus labai daug visokios informacijos, ką mes veikiam per tą laikotarpį, kuomet nedarėm video, ką nuveikėm, ką išmokom, kaip darėm, kur lankėm, ką lankėm ir kaip tobulėjom. Vlogo pabaigoje, žinokit, bus dar viena staigmena. Padovanosiu kai ką vėl jums. Labai naudinga daiktą tiems, kurie turite vaikų. O čia, kaip matot, ranka lenda. Čia režisierė to spektaklio. Žakai, čia lapė. Kas yra lapė? Lapė yra laimė. Tai va, su mažuoju jums sakome, žiūrėkite toliau ir pamatysit, ką mes nuveikėm gero. Vakarėlis, einam visa šeimyna į vonelę. Tikėkime, šiandien nersim po jau vandenuko. gali būti, kad šiandien jau nersim Mes visi visi trys. trys Visi visi trys. trys, tikrai taip. O vaikšto mes į šeimos gerovės centrą. Tuoj susipažinsim. Mes čia atėjom į savo kambariuką pasiruošti. Va, laba diena. Laba diena. Laba diena, Žak. Šaunuolis, mažas. Liukšt. Vienas, du, trys, neriam. Koksai tu stipruolis, klausyk, kur tu ten žiūri? Ką ten matai? Žakai, matai. Oi, grožį. Va, kaip puikiai. Šaunuolis. Va, ir čia tada gaunasi daugiau apkrovos viršutinei daliai, jaučiu niekur dingti. Arba bučiuoti savo. Parodyk. Kelk. Oi, pasižiūrim, žiūrėk. Tokie buvo mūsų pirmieji kartai šeimos gerovės centre. O šis šeimos gerovės centras labai padėjo Žakui tobulėti, nes kai atėjom, tai jisai buvo toks besivejantis savo amžiaus vaikučius, nes šiek tiek anksčiau gimęs. O dabar visus esam pasivyję ir jau pradėjom lankyti baseiną. Tai kitose video vlogose būtinai parodysim, kaip sekasi mums ir baseine, nes ten jau nardom, plaukiam, jau kineziterapeutė yra tik padedančioji, o viską darom mes patys savo rankom. Tai labai tokie jaudinantys dalykai ir labai faini. O toliau video vloge galite pamatyti pavienių kadrų iš visokių mūsų gyvenimo akimirkų. Pakeičiau bamperį. Padėjau ant kėdės, atsisėdau ant kėdės, sėdžiu, šlapia. Supratau, kad sėdžiu ant šlapio pamperio primirštų, dabar smirdžiu, žinai, jis visiškai pakeitė šlapias. O tas jūros žvaigždė, knap, knap daro. Ejau, keisti drabužėlį. Sau, vyrai. O mes pasakėlę žiūrim, senoji animacija. Mūsų Maša Užmiego vaikutis. atvažiavo su verpalu.
Žakas mokosi, kaip su kairę ranką bėgus peringinėti. Negalius, gerai keltis, nesikelia, kai nereikia keltis, keliasi. Lietuvoje dažniausiai žmonės yra labai santūrus, ypač vyrai, jie yra labai kieti, jų niekas nepalaužia ir jie neturi emocijų ir jie negali būti su vaikais, nes... Žiūriu, ar kietas esi. Ne, aš matai, kad žiūrumas čia jau. Tai ką noriu pasakyti, kad aš esu už tai, kad reikia reikšti emocijas, aišku, nepersistengti, nereikšti ten, kur jų nereikia, bet... Žakai, sakau, nereikšti ten, kur nereikia emocijų. Nu, ne visi supranta. Pirmieji kartai su vaikais priverčia tiesiog ištraukti emocijas iš savęs. Ir kad ir koks kietas bebūtum, manau, kad tikrai gali suskystis pirmąją šypseną. Tėtis apsiverkė biškį. A ne, Žakai? Kodėl? Kodėl? Kad ir kaip skambės minkštai ir nevyriškai, bet sėdim, aš žaidžiu su jo, aistė. Ir šypsas, bet šypsas jau tas natūraliai, kur jau ne refleksas, o jau tikrai šypsana, tai... Mamos tiečiai, nežinau, ar jūs taip reaguojate tokius dalykus, bet man tai... Išnešė stogą. Vyrai, kelamis. Kelamis, vyrai. Nenorim niekur eiti. Ting, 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 ting. Net nepastebėjot, kaip persirengiau. Gyfumavom tą pačią dieną, reikia įstą aprangą. Suprakaitavau. Pagrimtai, tai čia žinokit, išduosiu didelę paslaptą, filmuoju kitą dieną. Norėjau papasakoti apie pirmąją kalėdinę Žako fotosesiją, kuri vyko Kaišėdoryse. Ten susitarėm su viena fotografe, kuri mūsų fotkino ir praėjusiais metais, tiesa, aišku, dar be Žako, logiška. Fotosesija vyko stoties pastate, tai ten šalia bėgiai. Labai labai buvo keista tokia vieta, bet to pačiu labai faina, nes išskirtinė vieta. Įėjom, sutikom vieną vietinį vyruką, kuris buvo biškį išuvęs alučio, bet... Persimė. Užtvertas tas visas antras aukštas ir ten mus pasitiko fotografija. Faina studija, labai faina fotografija. Rekomenduojam visiems, jei kas nors labai norėsit, tai parašykite man. Pasakysiu, kas fotkino. Turim žiūrį fainų kadrų. Beveik visus susidėjom, ką turėjom. Va šitą fotkę man tai turbūt nerealiausia. Aišku, visos fainos, bet nu, žinot, kur Maja, Žakas, Andžia, aš, visi viena krūveliai. Labai miela ir... Kiaulėvo oras, kainarų, tai kiaulėvo oras. Dabar čia knai. Va, mylim visi, mes vieni kitus šeimoje. Fotosesija tikrai užskaityta, o dabar galit pažiūrėti porą kadrų iš ten. Einam į antrą aukštą. Va. Va. Sveiki. O, kai čia faina. Žakutį! Maja, Maja! Maja, vaistaisis. Čia jos fotosesija, prašau. O čia vyrai, va, kaip pasipuošia. Ačiū. Taip, languoti, languoti esam. Maja, galima mes apasibėjau. Jie tą gavai. Pagrindinis veikėjas. Fotosesija, baigta. Ačiū labai. Nu jau pamojuokit dabar, gauna pamojuoti, stengiu, čia jau reikia pasirodyti, va čia mūsų meno dokumentoje. Štai taip mums sekėsi mūsų kalėdinėje fotosesija, o dabar atėjo laikas prizams. Visi laukia prizų, turbūt dėl to ir tai žiūrėt visą vlogą. Prizas šiandien yra labai fainas. Tai yra nešyklė. Šita nešyklė yra iš babyshop.ee. Kitaip tariant, estų puslapis, būtent jie prekiauja daugeliu vaikams skirtų dalykų. Ir vienas iš produktų yra ši Mountain Buggy nešyklė. O galite pasižiūrėti iš arčiau. Viskas labai kokybiška ir labai patvaru, tai manau, kad vaikas jausis labai saugus. Yra įvairūs užsidėjimai. Gali užsitempinėti visus diržus, kad jaustumės ir tu tvirtai.
ir vaikas jaustųsi saugiai. Labai patogus ir užsidėjimas ir nešiojimas. Taip pat, jeigu jūsų vaikas yra mažesnis iki 6 mėnesių, yra toksai specialus paminkštinimas. Kadangi vaikas yra mažesnis, tai įsadini jį čia, supakuoji ir tada gali dėti nešiklį. Labai geras reikalas ir aš noriu tokį dalyką padovanoti jums. Tie, kas norite laimėti šią 130 eurų vertės nešiklį, keliaukite į mano Facebooką, nuorodą rasite čia, žemiau. Pažiūrėkite į mano naujausią įrašą ir rašykite komentarus ten. Taip pat taginkite draugus, kuriems galbūt šios nešiklės reikia ir suteikite džiaugsmo kitiems. Pabaigai noriu pasakyti ačiū visiems, kad žiūrėjote. Mes su Žaku tikrai siunčiam didžiausias linkėjimus. Žakas dabar jau miega, tai sapnuoja šeštą sapną. Ir tikiuosi, kad jums patiko. O jeigu patiko, tai prašau, subscribinkit mane, rašykite komentarus, ką norėtumėte išgirti kitame vloge, ką pamatyti. Galbūt turite man klausimų ir norite kažko paklausti, drąsiai tai darykite. Ir viename iš ateities vlogų aš būtinai atsakysiu į visus jūsų klausimus. Nes pavyzdžiui, vienas iš klausimų, kurio aš labai dažnai sulaukiu, yra kodėl gi vardas Žakas? Kaip sugalvojat, iš kur sugalvojat ir kodėl sugalvojat? Labai laukiu jūsų žinučių, labai laukiu jūsų laiškų, followinkit mane Instagrame, followinkit mano mylimą žmonelę Andželą ir mes tenksimės kasdien pakelti jūsų upą. Linkėjimai visiems tėčiams, linkėjimai visoms mamoms, linkėjimai visiems vaikams, linkėjimai visiems būsimiems tėčiams, mamoms. Žodžiu, linkėjimai visiems, ačiū, kad žiūrėjot. Bučkiai, daddy's out.